Labas rytas, mano brangiai. Einam apeisim fūrą, apžiūrėsim, kas kaip kur kame. Ir važiuosim pasikraut reduktorius. Žiūrėkit, produkcijos iš jums kaip šeštadienį prisiparkavau. Va taip va, kažkaip nes fūros stovėjo. Tai reikėjo į tarpą tokį mažą įlyst. Ir dabar laukiu, kol išvažiuos šit, bet turbūt nesulauksiu. Ir reikės kažkaip pačiam suktis iš padėties. Einam dar pradėsim, ar dviratis tebėra pas mane fūrui. Jo, stovi dar. Tai vat. Čia iki vietos nedaug yra. Viskas kaip ir vietai. O, man iki vietos nebedaug beliko. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Tai va tiek vietos turiu. Tai reikėtų jau man iš tikrųjų kaip ir važiuoti, nes plemba rodo, kad būsiu 7:30. Tai reikėtų pasiskubint. Gerai, hebra, dedu kamerą ant viršaus, ant lango ir žiūrėsim, kas gausis. Dar nesufilmavęs ant lango. O, biškai kreivai. Net neįsivaizduoju, kaip jūs mane girdit. Oi, ar gerai, ar blogai. Nein man čia pritvirtint normaliai. Ant klipuškės tokias pritvirtinu. Jo, nes reikia normalus laikiklė, o čia yra ant liptuko toksai. Tai norėjau biškai kitaip pritvirtinti, bet kamera yra per sunki ir tiesiog atplėšį nuo lango. Tai gali būti vaizdas biškai kreivs, bet taip visi kreivai žiūri. Tai va, man čia 10 km liko iki vietos, pradėjau važiuoti, 2 minutės važiuoju. Po 7:15 šaika, pažiūrėkit, kaip dar yra tamsu. Kaip dar yra tamsu čia šitoj pusėje prie Ispanijos. Oi. O, išsijungia ekranai, super. Dabar bus geriau. Tai ką, šeštadienį 2 kartus už kelius susimokėjau čia Platiškiai, nes pro vieną reikėjo pravažiuoti, nu ten, kur aš stovėjau. Ir dabar vėl pro tą pačią grįžtu. Nu, o ką? Nieko nepadarysi. Taip jau yra. Nieko čia baisaus. Žadėjau čia stovėti, bet paskui galvoju, kur aš čia stovėsiu, nei į tualetą, nieko. Ir dar savaitgalį nesąmonė. Tai va, važiavau parkingą. Būtų buvę geriau, jeigu būčiau radęs į Ispanijos pusę parkingą. Bet kadangi neradau, teko, nu daryk. Teko važiuoti, jau atsistoti tą pusę, kur man reikia važiuoti. Aišku, iš vienos pusės labai gerai, nes mažiau kilometrų ir vėliau keltis galėjau. Bet problema yra ta, kad aš vakar labai anksti užmigau, nes anksti kėliaus, dar su dviračiu biškį prasivažiavau, kalnai pakalnės kalnuoti. Ir buvau pavargęs, pavalgiau ir karočią smigau. Ir atsikėliau 3 valandą nakties. Tai va, ir nuo 3 esu nemiegojęs. Tai va. Nežinau, gal per pauzikę reikės tokį miegoti. Žiūrėsim dar kaip pasikrausim. Dar neįsivaizduoju kaip pasikrausim, kaip ten kas kur kame. Aš spėju viskas kaip ir ant paletės yra. Nes mačiau nuotraukas, nors ir apsivertė, tai reduktorius neiškrito lauk, įsivaizduot. Pasiliko, ant tiek gerai buvo priversta, kad pasiliko viskas priekaboje. Tai va, nors priekaba visą karočią sunešioja. Čia turbūt prancūzai karočią sunešioja. Ir jo, tai va, kiek žinau, atvertė priekabą ir tada iškėlė šitą reduktorių. Tai tiek tų žinių kol kas.
galvoju, biškai sustabdysiu video ir jau įjungsiu, kai būsiu prie vietos. Nors čia liko 12 km. 12 minučių 6 km. Tai va, pristatysiu video. Tiesa, bandau įkelti video, bet pas mane telefone, kadangi labai didelis failas, jį nusiunč į kitą vietą ir man neina jo persikelti. Niekaip. Žiūrėsim, gal pavyks, o gal ir ne. Jeigu ne, tai teks kitą kelti, tai vienu žodžiu, kažką sugalvosim. Nu ką, Bajone pasibaigė, dabar rašo Anglet. Tai čia kaip suprantu. O tai posūkio nerodysi? Ką? Gandons. Nors prancūzai jau su posūkiais nedraugavo. Ką aš čia norėjau sakyt? Baigęs Bajone. Nu kaip baigęs? Čia Bajonės priemiestis kažkoks. Bajonės priemiestis čia ir... Tai nematai, vis tiek važiuoji čia ant viršaus. Nu, tai kas debilai žmonės yra? Jo, kas čia liko, va, 1,5 kilometro reikia svarbiausia dabar nepravažiuoti mum nusukimo. Svarbiausia yra nepravažiuoti įvažiavimo į firmą. Kai mes iš čia išvažiuosim, vaikyti, greičiausiai teks grįžti tą patį kelią. Nes aš kur nusukau, mes kaip ir pravažiuojam tą vietą. Nes čia labai netoli nusivertė. Pačiam miestą nusivertė, čia. Tai va, čia labai netoli pagrindinė gatvė. Ir aš vakar dar Google Maps žiūrinėjau. Ir jo, yra šita gatvytė, ar tas kelias labai netoli ten, kur jisai nusivertė, ten, kur mes važiuojam. Nu, savaime aišku, kad ten, kur važiuojam, tuo keliu nusivertė, ne kažkur kitur, ne? Tai jo, įdomu, pasižiūrėsim, kaip atrodo mūsų kolegos furikė. Kolegai viskas okei, sakė biški petės skaudėjo, bet viskas kaip ir okei. Nu ir priartėjom, čia kažkur turi būt, aišku, didelė aikštelė, žiūrėsim. Bet aš kadangi visą laiką pramazinu išvažiavimus, dabar irgi išvažiavimų vos nepramazinau. Tai aš manau, kad pramazins, juo labiau, kad yra žets prieki, tai nieko tokio baisaus. O, nepramazinsim, matau, stovi fūros. Vartai praveri? Nepraveri vartai. Kur mūsų reikalai stovi? Nu, aš taip įsistumsiu ir viskas. O, mūsų fūra stovi. Priekabė viskas užkrauta. Einu aš čia pasišnekėt, matau, yra pradaryta. Einu. Ką, mano pilotas jau stov, bet čia nieko nėra, nieks nesijudin. Einam apsižiūrėsim. Ir einam pažiūrėsim, kas ten gero. Mano pilotas bulkiniai stov. Ir man reikės padaryti kelias nuotraukytes. Kaip jinai buvo palikta, kad net neuždengta ir taip toliau. Tai, jo, įdomybės. Viso, persijungiu ant kameras, nes keliu video su savo telefonu, negalėjau savo telefono paimti. Tai, va taip atrodo. Nu, o kada mes įeisim, aš neįsivaizduoju. Tikrai neturiu žalio supratimo. Lemo palaukai vėl pasileido. Ir taip, vaikštau su Maikė iš čempionatą. Čia galvoju 2000 kelintų metų, nežinau dabar. 20 metų, kada čia buvo tas čempionatas. Tai va, mes stovim taip va.
Čia negalime važiuoti. Ir laukiam, kol kažkas pasirodys, kad įvažiuoti į vidų, nes mes blokuojam įvažiavimą. O, nu nieko, sugalvoju sumastyti kažką. Mano pilotas, va. Tai va, sumastys kažką, kai norės įvažiuoti. Va, mano pilotas. Tai va, tokie reikaliukai. Tokie reikaliukai pas mus fronte. 8 valandas ryto, be kelių minučių. Kranas 8 valandą užsakyts, pilotas 9 valandą užsakyts. Tai čia visiems nusišvilpt. Nu, ką aš galiu padaryti? Aš galiu tik tais laukti. Niekur neskubu, kaip sakant. Tai. Oi, hebrytė. Lauksim, ką? Nu ką, šakelė, aš po biškį paruošinėju. Naujienos tokios, kad tik tais 3 valandą atvažiuos. Pradžioje sakė, iš vis trečiadienį. Ir taip toliau. Aš galvoju, kad nusipyzdinsiu lentelės. Tai va, kaip atrodo, cak. Negaliu daug rodyti, nenoriu daug rodyti, kad nereikėtų paskui video ištrinti. Tai va, pasiruošiu, susidėsiu diržus, kad priveršti patį reduktorių prie paletės, ar kas iš jos likė. Ir viskas. Tai 3 valandą atvažiuos pakrauti. Tai vienu žodžiu. Vienu žodžiu nėra žodžių. Ir jo, gerai, einu darbuotis. Nu, ką galvojat, chebra, kaip sekas mums darbai? 34 laipsniai. Saulės, nu dabar po biškį išlindo saulė, bet karočiui yra belekas. Nieko dar nedirbau. Nuo 3 valandų esu gyvas. Ir kaip jūs galvojat, kiek laiko laukiam krano? Va taip mes laukiam krano, kad pasikraut šitą reikalą. Visi skambinėjus ir nieks nežino, kada krantą atvažiuos. Nieks nežino. Nieks, visiškai nieks. Kranas bus, kada? Nežinom. Tai va, tokie reikaliukai pas mus fronte. Nu ką, linksmai, va, sėdžiu kondiškė, įsijungęs, nes laukia yra neįmanoma. Va, ratą apsukau po parking, čia toks parkings yra, kur po avarijų atvež mašinas ir dažniausiai jas, karočią, po presų kiš, arba į aukcionę parduot, nes nieks nepasėjo, nes per daug kainuoja jas pasiimti. Šviečias tokie reikalai, kad reikėtų, man atrodo, prisipilti vandeniuko į mano dušiuko, nes iki parkingo nedavažiuosim, kur yra dušas. Nes maudytis šiandien reikės būtinai. Tai va, tokie reikalai pas mus fronte, mano brangiausiai žiūrovai. Jūs pažiūrėkit, kas atvyko. Atvyko mūsų kranas. Mes atstovėjom 8 valandas. Nu ir kas? Pauzė nesigavo. Pavažiuosim iki 10 ir finito. Ir darbai bus baigti. Tai va, kai krausiuos nefilmuosiu, nes daug lakstyti, daug darbo ir taip toliau. Tai va, tokie reikalai, hebrytė. Laukiu, kol kranas susitvarkys, užkabinam ir lėksim. Nu ką, šaika, viskas. 8 valandos važiuojam, šiaip ne taip pasikrovau. Reikės būtinai prižiūrėti, ar rėmas gerai laiko. Nu, karočią yra reikalų ir čia žiauriai ankšta yra, kur mes dabar važiuojam. Tai nepritaikyta tokiem dalykam. Ir aš nenoriu supis lempučių nenoriu nudaužti. Tai va, viskas lėkiam, bet važiuosim šiandien, sakym, iki 2 gal ir viskas ir viso, pauzė, nes tiek pilotas nemegojęs, tiek aš nemegojęs ir vienu žodžiu pralaukiam laukia 35 laipsniai karščio, bet dušna, belekaip, saulės nebuvo, nu vienu žodžiu. Gerai, lėkiam mes ir viso, ir ką? Iki greito. Nu ką, mano brangi šaikelė, uždarytas kelias ir šitas nežino apvažiavimo. Tai mes važiuojam
tokiais keliais. Ačiū Dievui, kai yra naktis. Aš jam sakiau, kur kitur sukt, bet jisai nenorėjo ten sukt. Aišku, važiuojam čia plius minus pagal ženklus, nes buvo parodėta, kur konvojui apvažinėti. Tai, nu ką, važiuojam. Kaip sakant. Nu, ne mano problemos. Ne mano problemos. Jisai turi žinot kelią, o kadangi aš nesenai važiavau, tai plius minus prisimenu, nes nu viskas ant ženklo surašyta yra. Tai vat, brangiai, viskas ant ženklo surašyta. Vieną kaimuką išvažiavom, dar daug jų liko. Tai aš dedu kamerą, kol neišverčiau kokią ženklą. Ir lekam toliau, bebra kalti, bebra kalti. Aš jums sakau, dėl visko kalti bebra. Sekantis kaimas. Labai lėtai važiuojam, bitblakį klausomės. Tai va, taip ir mūsų dienos eina. Čia va, kaimelio centras. Blemba, vėl pas mane plotus kamus padarysi. Oi, gražus mėnulis iš tikrųjų dangui, bet nelabai matos. Oi. Fry, tai jeigu fry, tai fry, va, pažiūrėkit koks kaimas. Pasigrožėkit kaimo vaizdais. Svarbiausia dabar nekalti čia per tos kalniukus. Jo, aš šitą kelią aš jau atgaminu. Man iki pauzės liko 54 minutės, reikės stoti persitempti. O, atvažiuoju mašiną. Persitempti grandinės ir paletę, ar viskas gerai yra su paletė. Nes biški, nu kaip, jinai porai vietoj yra lūžus. Porai vietoj tik tais yra ten lūžus, neturėtų nieks jai blogai būti. Bet, nu, pas man yra toksai visada, jeigu kažkas vat, iš po avarijo dar kažką, nu, ne pirmą kartą vežu iš tikrųjų, gal antrą. Bet čia va kažkas, kai neaiškaus yra, tai aš turiu tokią įdą, sakykim, kad vis pasitikrint. Aš ir šiaip krovinius persitikrinu, vat kai vežu ir iš fabriko į sandėlį, visada per pauzę sustoju, nueinu datempiu grandinės. Va, nebent reduktorius yra ant metalinio rėmo. Jeigu ant metalinio rėmo yra, tai nėra ką veršti, nes, nu, metals, kad ir kiek vaikšto, bet ten labai minimaliai. O medis į medį labai susiet. Nu va, dėviai, nu va. Ja, hier rechts, ich glaube, Richtung Agent. Division 2. Sunkiai pašokti į viršų. Skersai paspaudus, jis turi šokti tokį tolimą šuolį. Nu, Čia man kol kas pilotui dar reikia pasakyti, kur važiuoti. Jo, va, ženklas. DF2. sienos pašokti neįmanoma. Tik pas prancūzus biški mažai ženklų iš tikrųjų yra, galiu pasakyti. Nes ten ant žiedo, kur buvo uždaryta, parašė ir dabar va tos mažiukus tokius mėto. Vėl stabdo, nes nežinau, kur važiuoti. Taip va, brangusis. Nepasiruošęs. Gerai, viskas, užteks pliorpt, važiuoju aš. Na ką, liaudės, Bonifacijaus kelionė tęsės. Čia būtinai dušo ieškosiu šiandien. Nes vakar, čia jūs neįsivaizduojat, vakar sustojau, biškį apstaškiau su vandenį, atsiprausiau, nes žiauriai odai, čia polė, visokie bimbalai, taip toliau turiu čia kažkokį draugelį, tokį vabalą, čia.
neiškrapštyti. Ir, karočią, smigau. Net ne, normaliai nusimaudyti ir vakar, karočią, kito temperatūra nuo 28, karočią, iki 17 laipsnių. Tai noriu normaliai į dušą sustoti, išsimaudyti. Ir viso, varysim toliau. Nu, dar turim biškį laiko. Pas mane netgi rodo, čia reiškia, va šitie nuliai. Ir sekantis, čia reiškia, kiek dar galiu važiuoti po pauzės, iki pauzės. Bet aš tai ant pauzės esu. Matot? Aš esu ant pauzės. Tai aš vakar dar kiek galėjau važiuoti, realiai aš iki pat 9 galėjau važiuoti. Tai tiek galėčiau važiuoti iki 9 valandų pauzės. O čia kiek liko pauzės. Nu, karočią. Pasidarysiu 9 valandas pauzę ir mes viniuosim, karočią, toliau. Arba čia takografui, karočią, yra bakai susipisę, nebesuprant pats, ką daro ir ką rodo. Turėjo šiaip anuliuotas. Nu, bet po 9 valandų pauzę, kai suės 9 valandas, turėtų viskas pasikeisti. Tai va, šiandien planas toks, kad varysim pilną desetkę, man atrodo. Žiūrėsim, kiek davažiuosim. Ir viso. Gerai, einu patikrinti krovinį, einu patikrinti grandinės, kad nelgai išlaiko. Ir viso, kava va daros. Matėt? Tai va. Varau, Heure, varau. Nu tai va, viskas. Datempiau vieną grandinę. Reikėjo pritempt. Toliau viskas kaip ir okei. Ai, tiesą nepapasakojau vakar. Vakar prisispaudžiau ranką. Nežinau, ar yra nėra labai didelė skirtumo, tai ačiū Dievui. Lūžus tikrai nėra, nes aš vakar gavau, kad bus pipėts. Nes medinė paletė sukos ir aš duris laikiau ir nespėjau rankos patraukti. Vėjas pustelėjo ir jo. Ir link durų aš duris laikiau ir nebespėjau pamatyti. Tai gerai, kad kranis greitai mąstantis, tai nei rankos ištrauktis, jis staigiai biškį pasuko, kad atsimestų visas reduktorius. Nu, tai va. Galiu pasigirti, ranką prispaudė 40 tonų kybančių ore. Tai va, paverkiau, pasigyriau, ką dar čia galiu papasakoti. Nieko neturiu daug ką papasakoti, karočią, esu iš tikrųjų žiauriai pavargęs. Nors mėgau, karočią, kai nušaut šią naktį. Apart vabžių. O taip tai viskas čiki-briki. Dabar pirmo stotelė yra dušas. O tai va, važiuojam, hebra. Ir čia yra negabaritam padaryta trasa. Tai galėjo bent jau sudėti ženklus. Va, čia toks kaimelis yra. Aš visą laiką jį pravažiuodavau už tos pusės. Aš čia nesu važiavęs, jeigu atvirai. Nesu per čia važiavęs. Ai, ką norėjau pasakyti. Ai, galėjo padaryti, kad mašinų ten neparkuotų. Nu, aš gerai, čia 3,50, bet yra kas daug platesnį važiuoja. Tai va, taip atrodo. Taip atrodo kaimeliai, va. Ten pilis. Jop. Stulps. Taip ir važiuojam nuo Langinio. Netoli. Tai va. Nu, aš kelią ką jūs, kiek jau pažiūrėt, kokia graži šukuosena, bet trūksti tai ūsų, ne? Ponuosi. Vos neįkalė, karočią. Nu, bet tai kokiu dėgiu? Folidiot. Vos neįkalė, karočią, į kampą fūros, įsivaizduojat. Jau taip pasitraukęs buvau iš šono, karočią, ir vos neįkalė grįžtant. Karočią. Apie ką aš čia? Jau tiek įžiūrėjote, ne? Nu, šaunuoliai. Yra smagu, kad rugsėjo mėnesį yra taip, bet tik nemiegojimui.
Marytė. Ką norėjau pasakyti, iki parkingėlio yra 1:28. Ten pasidarom dar vienas kempinkas. Tada mušim iki dugno, kas čia pas mane yra likę. Tuoj pasižiūrim, paminkom mygtukus. Ir būsim tada atvarę 10 valandų. Nu, žiūrėsim, kaip važiuosim. Nes dabar mėgot vis tiek yra, čia be šansų. Man tai kas, aš variklį užsivedu ir mėgu, bet man biškiai piloto gaila. Nes pas jį kondiškė sakė, tai veik, tai neveik, tai varysim, ta prasme, jau kiek įmanoma, ir stuosim kuo vėliau, kaip įmanoma. Bet, nu ką, mes pradėjom 9 valandą, tai irgi mes labai kažkaip ilgai važiuoti irgi negalim. O 10 valandų išvažiuoju, 12 valandų, nu tai gal valandą laiką pauzę padarysim. Žiūrėsim. Tai va, stojam pauzytėj, tap cara bora papap ir čia viskas. Atvarėm šiandien, o rytoj jau čia bus linksmybių, bet aš mėginsiu taikyti. Aš greičiausiai atvažiuosiu ant sienos, pasidarysiu pauzę ir mėginsiu taikyti važiuoti naktį, kad visą tą šalyną pravažiuoti. Ta, kur važiavau į Ispanijos pusę. Nu, aš biškai kitaip planavau, bet va, pašnekėjau, kad sakau, čia gal reikės pažvėjot, čia varyti ir taip toliau. Va, prašau, ir kaip tik dabar važiuosiu tą pusę. Ne, bet dabar jau nestosiu žvėjoti. Žiūrėsim, kur toliau važiuosim, nes, kaip ir minėjau, ilgai būsiu pasilikęs, tai žiūrėsim, kur mes čia važiuosim, ką mes čia darysim, gal į Ispaniją, gal ne į Ispaniją, kažką pa vieną šalį šnekėjau, bet nenoriu dar girtis per anksti, kad nebūčiau pasigyręs ir niekur aš ten nevažiuosiu. Nu tai va. Tai ką, bachuriukai ir panikės. Kol kas tiek ir aš išsijungiu. Nu ką, šaikelė, atvažiavom parkingiuką, ten yra Lidlas, o ten stovėjau visą savaitgalį, kai buvo išeiginės. Tai va, toks tas parkings, nieką nefilmavau, tai dabar parodysiu. Tai va, einu iki parduotuvės, reikia biškį nusipirkti ir lėksim. Nežinau, ar šiais parodyt. Davai pritrauksiu, taip va. Žiūrėkit, kaip prancūzai. Nežinau, ar nebūsiu per anksti apsidžiaugęs, bet kaip prancūzai sveikinas chebra. Nelabai matos, ne? Kad pravažiuoju. Tiksliau visai stovi. Stovi kelkraštį. Nu, nenoriu per vėlai pamirksėti. Nėra jo vidui. Nu va, nepavyko parodyti. Nes šiaip sveikinas chebra. Ir labai smarkiai sveikinas. Visą laiką rankykę pakeli. Sako. Sveiks. Na ką, mano brangų žiūrovėliai. Esu kačiusas susišiaušęs, žiauriai lauka karšta yra. Grilinom su pilotu, nes pagalvojau, stengiuosi būti draugiškas, o mes esam kaip ir komanda, nes dirbam dviese, tai sakau, reikia pasikepti mesikės, dar biškį turėjau, tai davai, sakau, darom šiandien grilių. Tai žmogus nustebęs buvo, aš jau šiandien jam alaus, sakau, kavos kai rytą pasiūliau, sakau, jeigu nori kavos, sakau, atneš puoduką įpilsiu, žinai. Tai vat, žinot, tokie reikalai. Tai stengiuosi visą laiką būti su pilotu draugiškas, kiek įmanoma, netgi su tuo, kurio nepatinka važiuoti, su juo esu draugiškas, kaip sakant. Ir nes su pykčiu toli niekur nenueisim. Tai ką, dar vieną dieną baigęs. Ačiū visiems tiem, kas išžiūrėjot. Rytoj nauja diena, rytoj jau būsiu ant sienos. Belgų, prancūzų ir žiūrėsiu, kiek davažiuosiu toli, iki Vokietijos nedatrauksiu. Dar, aišku, reikės suskambinti su vadyba ir taip toliau, nuspręsim, ką darysim, kada pasimti pilotą ir taip toliau.
Tai vat, tokie reikalai. Dar kartelį ačiū visiems tiem, kas įžiūrėjot. tą mano tokį skausmingą ir neįdomų video. Ir laukit sekančio vidosiuko. Iki. Visiems gero vakaro, geros dienos, gero savaitgalio ir geros savaitės.